Andrius Bučiulis. Algis Ramanauskas. Kaip jautiesi? Ai, dar atrodo nepasigavau. Nes Andrius Tapinas pasigavo, jo. Laikas ir tau pasigavoti. Aš tai labiau tavęs bijau, bet tu sako jau seniai su juo bučiavaisi. Sveiki, gerbimi patronai, ačiū, kad remet. Temas matot ir pirmoji tema, kas iškėlė Trumpo užrašą ant Gedimino kalno, šito žmogus sėdė čia. Ne, jokauju, mes to nedarim. Ne, tai tu labiau pasirodo, kad ta žmogus, kuris organizavo iškelimą, žinok, aš jį pasirodo Facebook'ui blokavęs. Ir tai, kodėl? Nu, ką aš žinau. Dėl kažko. Nu, akivaizdžiai, ne dėl proto pertekliaus. Mhm. Bet, žinai, čia yra toksai dalykas, kad... Ir tiesa, aš paskui, kai jau ten daugiau pradėjo apie tai rašyti, žinai, aš atsiblokavau tą profilį, pasižiūrėjau ten, nu, iš tikrųjų ten ir ta Astra Strauskaitė ir kiti. Bet čia yra vienas toks dalykas. A, tu gali šaipytis iš jų, kiek nori, bet šitie žmonės veikia. Skirtingai nuo tų, kurie tik tai sėdė, ne, pažinai, dabar būtų galima pasakyti, oi, kodėl iškėlė va tokie. Tvarkoj, Lietuvos Seime yra Trumpo rėmimo grupė. Vadovauja šitas, Audronius Ažubalis ir Laurinas Kasčiūnas. Ir galvoja. Mhm. Jo. O kažkodėl tai jiem tokia mintis į galvą netėjo. Aš manau, kad jeigu jiem būtų pasiūlę, būtų pasakę, wow, kaip čia aš dabar žinai. Ne, bet čia yra tas skirtumas tarp žodžio žmonių ir veiksmo žmonių. Ir aš sakyčiau, kad geroji valstybė ir politikų turi būti balansas tarp tų, kurie šneka, nes šnekėjimas irgi labai svarbu politikų, bet turi būti ir tie, kurie veikia. Pas mus dėja yra labai stipriai perkreipta į kalbėjimo pusę ir mes netgi, kai kalbam apie užsienį, tarkime apie mūsų sąjungininkus ar mūsų priešus, mes daugiau šnekam apie tai, ką jie pasakė, o ne tai apie ką jie daro. Mhm. Šitas dalykas labai jaučiasi. Kai mes labai mėgstam šnekyti vaiko, kiek gera tėtulė Angela Merkel, kaip jinai blogai kalba apie Putiną, kito pat metu jinai tiesa Nord Stream'ą, supranti, ir akytėm nemirksi. Lygiai taip, kad mūsiškai, na, aišku, Trumpo to užrašo atsiradimo proga vėl buvo daug kalbų, koksai blogas tas Trumpas, kaip jisai kalba gerai apie Putiną, na, tai jau paliekant šonę, tai kad jisai nekalba gerai apie Putiną, jisai tiesiog jo nekeikia. Mhm. Bet štai jisai daug daro, o tai ką daro, niekas dėmesio nekreipia. Tu susidruksiu bet kokiu, nu, su tuo pačiu Oskaru Koršunovu, režisierium, kuris baisiausiai čia pasipiktinimą parašė Facebook'e, kad kaip čia visas kultūringo, kaip viso kultūringo pasaulio akise dabar Lietuva atrodys. Dėl to Trumpo? Taip. Aš maždaug nežinau Amerikoje ne vieno kultūros žmogaus, kuris remtų Trumpą, ką jisai tokio gero padarė, jisai ten Putiną myli. Nu, tu tokiu lygiu, žinai. Nes čia stereotipai. Ne, tai būtent, bet tie stereotipai įkalti. Ir niekas visiškai nežiūri tai, ką tas Trumpas padarė. Mm. Kad Trumpas perginklavo Amerikos branduolinės pajėgas, kad Trumpas padidino kariuomenę Europoje, kad Trumpas privertė NATO didinti gynybos išlaidas, kad Trumpas galiausiai apginklavo Ukrainą. Ir nedarė jokio debiliško reseto. Ką, būtent. Tu šito dalyko, tai iškart klausi, o kodėl jisai nieko apie Putiną blogo nepasakė? Nu, kodėl jis turi šnekėti? Jėzus Marija, tai tu žinai, kad tu turėsi daryti dylą su kažkuo tai, o dylą reikės daryti, kadangi visos strateginės ginkluotės apribojimus turtis priekyje šviečia. Trumpas gan nekart yra sakęs, kad jam tai yra su Rusija šnekantis reikalas numeris vienas. Ir kiti klausimai, tai negi tu dabar žmogų pirmiausia apdėsi kiks mažodžiais, paskui sakysi, o dabar sėdam šnekamis. Nu, taip diplomatija nedaroma. Tai žinai, mes galim prisiminti, kaip visi kaifavo ir Lietuvoje, ir Ukrainoje ypatingai, kaip Dalia Grybauskaitė pasakė, kad Rusija tai yra teroristinė valstybė. Ne, taip nepasakė, turinti teroristinės valstybės požiūrį. Nu, bet ta spauda, jinai jam žinai viskai. Nu, gerai, bet... Gerai. Taip. Ir taip pat jinai pasakė, čia jau tikrai citata, kad Rusija, kad Lietuva yra šitam informaciniam kare su Rusija. Mhm. Jo. Tai aš irgi buvau apsidžiaugęs, nu pagaliau kažkas bus padaryta. Nieko. But, atei, buvo pasakyta, gražiai pašnekėta, aukščiausių lygmenių ir nieko nepadaryta. O kas techniškai turėjo daryti? VSD ir OTD? Palauk sekundę, tai pirmiausia, tokiu atveju prezidentė surenka komandą. Gynimo taryba? Na, gynimo taryba, čia, be kita ko irgi. Mhm. Čia, kai sakoma, tai jau techniniai reikalai, bet jis turi surinkti žmonės, teisininkus, nes pirmas dalykas čia reikalingai jau teisiniai sprendimai, Seimo narius, vyriausybę. Ir sprendžiame, kaip konkrečiai blokuoti Rusijos informacijos kanalus į Lietuvą. Tu supranti, pavyzdžiui, kad Ukraina, tarkim, daug geriau ginasi informaciniam prasme nuo Rusijos negu mes. Ukrainiečiai... Čia labiau puola, ko gero.
Ne, jie paprasčiausiai, kadangi jie nebijo, ką Europa pasakys, paprasčiausiai blokuoja Rusijos kanalus. O čia yra tai, ką jie daro labai gerai. Čia tai, ko mums labai trūksta. Tai būtent. O pas mus, va Jėzus Marija, o ką pasakys Europos taryba, o ką pasakys tenai kažkokia tai žurnalistų teisų gynimo sąjunga, kuriai ten vadovauja kažkokia tai Serbija, kuri Rusijai užpakalį bučiuoja. Koks mums skirtumas, ką jie pasakys? Kaip Koršunovas, kaip mes atrodysim? O koks Lietuvos reikalas, kaip mes atrodysim kažkokiu tai tenai fondosuosinančių menininkų akys? Kaip ten būtų, mes tikrai neatrodysim taip blogai, kaip jo spektakliuose tie, kurie labai garsiai rėkia ir labai garsiai švokščia. Tai čia galėtų jis ir... Tu esi jų matęs? YouTube, taip. A. Kad eičiau, tai dar to nebuvo mano gyvenime ir nežinau, ar bus. Gerai. Bet šitas dalykas, pati ta reakcija, vat visi klausia, tu geritorinius klausimus kelia šiandien, o tai ką ta reakcija davė, kokia čia nauda? Pirmiausia, na, nebūtinai akcija turi būti daroma dėl kažkokios tai tarptautinės naudos. Čia fun. Va, čia, nes, būtent, čia yra fun, ir čia labai gerai parodė, kokie tie mūsų snaigučiai yra. Kaip pramušė pas turgalius visiems, kliksmas, riksmas, na, bet, ar pavyzdžiui, dar išnau, kokie, pavyzdžiui, urodai yra, tarkim, kai kurie mūsų politikai. Patinka tavo. Dabar, kadangi jau po, jau urnos uždarytos, tai galima ir pacituoti. Tai yra toksai Tomas Tomilinas, nuo valstiečių ir žaliųjų, buvęs naujosios kairės 95 atstovas, yra toksai progresyvus kairysis. Čia vakar, kai tik taip atsiranda pranešimai, rašo, gerbiam policiją, Gedimino bokštas panaudotas kaip dekoracija labai blogo žmogaus reklamai. O čia viskas gerai, taip galima? Kai kiti žmonės laikosi visų procedūrų, kažkas gali lipti per kalnus. Labai nejaukus vakaras Vilniaus senamiestyje. Atsiprašau. Tai tas bičias gyvena šiaip jau, o čia... Čia labai blogam žmogui, tai aš labai atsiprašau, Tomai, tu Milinai, labai blogas žmogus esi tu šiaip jau. Ja, tvarkuoju, jisai turi teisę taip vertinti Trumpą, jo teisė. Da, mes turi teisę jam atpasakyti. Ja, bet tu žiūrėk, kaip yra, ir pažiūrės, išduoti visiškai teisę klausimą, o čia viskas gerai, ar taip galima? Na, natūralus dalykas, paklausti galima, tačiau iškart po to jisai jau savo... fantazijos nusprendžia, kad čia negalima taip, pradeda piktintis, kad kiti laikosi procedūrų, tie, kurie užrašė Trump, lipa per kalnus, tai sakant, daro nusikaltimą. Jisai paprasčiausiai, čia yra tas esminis visų kairių bružas, jie gyvena savo fantazijose. Įdomu, jis rašė tai po to, kaip žinojo iš Delfio, kad tai buvo sudarytas procedūrų. Ne, jisai rašė kažkur tai maždaug valanda po to, kaip buvo šitie visi įvykiai. Galėjau nežinoti. Ne, sekundę. Bet tai jis kau, tai aišku, kad jis galėjo nežinot ir jis uždavė klausimą, ar čia viskas gerai, ar taip galima. Taškas. Toliau jau jis implikuoja, kad čia buvo negalima ir buvo pažeista. Mhm. Supranti? Kiti žmonės laikosi visų procedūrų, vadinasi, iš tie nesilaikė. Taip. Kažkas gali lipti per kalnus. Jisai automatiškai jau rašo, kad šitie žmonės, nežinodamas nieko, jau rašo, kad jie padarė nusikaltimą. Čia Seimo narys. O jeigu neklystų, Karbausko pavaduotojas partijoje. Mhm. Tai vien dėl tokio dalyko, žinai, jau vertėjo akcija. Svarbiausia, tai parodyt, na, sakau, ta isteriška, klykianti reakcija, kuri galiausiai baigėsi tuo atsakomuoju iškabinimu, užlėkė ant baltojo tylo kažkokia tai gauja ir paslapčiukais iškabino skudurą su fuck Trump. Tai vėlgi atkreipdėmėsi. Vadinasi, šitie, kurie už Trumpą, jie užrašė gražiai žodį Trump. O šitie neparašėgi Biden. Nu, ne. Neparašė fuck Trump. Yeah. Na, čia vėlgi, žinai, parodo visas... Na, nu, čia jų reakcija į tą ne, akciją. Ne, tai labai gerai išviešinta visos jų pasamoninės reakcijos. Tai yra, jie gali ilgai aiškinti, kad Bidenas koks nors geresnis. Labai, Lietuva yra labai blogos grafikos šalis. Plakatai labai, labai prastai rašomi. Ir aš netgi sugalvoju žemdirbių fontą. Nu. Žiūrėkit, yra Palemonas, yra ten Times New Romanas. Nu. Žemdirbių fontas yra, kai rašai ir eilutė netelpa, nes blogai apskaičiuoja. Ir tada žodis žiūrovui žiūrint, reiškia, iš dešinės, kai yra iš kairės dešinės, nusileidžia žemyn jo tokiais snargliais. Nu. Tai man žinai, kad primena šitą nuotrauką, kur kartais būna Meksikoje nuotraukos, kur ant tilto kabo pakaruokliai. Ui.
čia kažko, gal dėl to, kad tas sovietinis pastatas fone yra, nors tai visiškai nieko bendro su Meksika. Ar jau kalbant nuotaiką, apie fontus, tai pripažink, kad pats tas Trump užrašas, tai jisai buvo labai. Taip. Taip, čia fantastinė nuotrauka, žinok, ir... Viskas kaip Hollywood. Viskas jo, čia padarė... Čia mane nustebino, tiesą sakant. Na, čia nežemdirbių fondų, tikrai ne. Na, tai čia vis tik tai rodo tam tikrais, sakim taip, nu, gal ne kultūrinio, gal estetinio įsilavinimo lygį. Kas yra tas pats? Aš žinai, labai mėgstu posakį, kad velnės lypi detalės ir jeigu parašo žmogus bet ką, ar tau laišką ir ne ten padeda kablelį ar panašiai, tai aš darau toliai einančias išvadas. Ir dievažiai esu teisus. Aš būna išimčių, bet... Ne, aš neštau dėl kablelių, tarkim, rašant laiškus. Jeigu tu rašai... telefonu vieną ranką? Nu, galima suprasti, taip, tai šio plavimą galima suprasti, jeigu telefonu, jeigu greit to ko. Gerai, mes čia užsižaidžiam truputį. Jo, truputėlį, taip. Gerai, čia buvo tokia, galima sakyti, žangėlė. Prie liudinė. Grįžtam prie mūsų rimtų temų, tai yra, aišku, karas Karabache.